Šiandien knieti labai nueiti į balkoną, pažiūrėti, kaip ten mano vynogės auga. Jau net persirpo. Labai nešvarios. Jau pusė supuvusi. O aš maniau, kad čia jos yra, violetinės, o jos čia supūsios. Bet žalios tai, fainos visiškai. Geras. Mano balkonėlis pilnas vynogių. Einam nusiplauti. Ir paragauti. Skanio. Normalios. Tokios kaip parduotuvėje. Dar gal skanesnės.